už tikrai gerai apgalvotas išvadas ir ta argumentacija, kurią pateikėte savo pasisakymo metu. Aš manau, mes turime gerą pusvalandį diskusijom. Aš prašyčiau tie, kas užduoda klausimą, prisistatyti, suformuluoti klausimą lietuviškai arba angliškai ir sugavęs vieną paklausimą jau internetu. Tačiau pradėsime nuo Lietuvos žiniasklaidos. Prašau. LRT Television, Kristina Jackūnaitė. I'd like to Jackūnaitė iš Lietuvos televizijos. Norėčiau paklausti, ką Europa ir JAV turėtų padaryti šiandien, kalbant apie situaciją Ukrainoje, ir ką būtų galima padaryti, kad būtų galima sustabdyti Putiną šiandien. Ačiū. Na, iš tiesų, stengsiu pasakyti keletą dalykų, ką aš manau. Pirmiausia, svarbu atsižvelgti visus tos keturis nekonvencinio karo aspektus. Tai karas nėra vien tik tai prieš Ukrainą. Tai karas prieš vakarietiškąsias vertybės, prieš vakarų pasaulį. Tai nėra kažkokių tai keistų žmonių fantazija, tai yra oficiali politika. Todėl būtina, reikia suprasti, kad tokie įvairūs veiksmai, tiesioginiai, kariniai veiksmai, psichologinis karas, informacinis karas yra skirtas kovoti su vakarų pasauliu. Antra, būtinas neatidėliotinas žingsnis, tai pirmiausia kovoti su ta misinformacija, reikia kovoti su klaidingai pateikiama informacija. Prieš 5 mėnesius, man atrodo, kad taip nutiko kovo pradžioje, aš kalbėjausi su Ukrainos valdžios atstovais. Galbūt tai buvo kovo 3 ar 4, na, visai kovo mėnesio pradžia. Ir aš jiems pasakiau, kad pirmiausia dalykas, ką jūs turite padaryti, tai įkurti informacinį centrą, kuris bendrautų su žurnalistais, su žiniasklaidos kompanijomis, su profesionalais ir suteikti jiems informaciją, daryti informacinius briefingus, ką jie gali padaryti. Tačiau ukrainiečiai to pilnai nesuprato. Jie paklausė, kodėl mes tą turėtumėm daryti. Tai nėra mūsų reikalas, mes to nedarysime. Ir aš jiems sakiau, kad na, jūs nesuprantate šio naujojo karo esmės. Tai yra pats svarbiausias karas, kuris daro poveikį jūsų gyventojams, jūsų kariams, jūsų kariniams padaliniams, jūsų saugumo pajėgoms, jūsų policijai ar milicijai, kaip ją bevadintumėt. Ir jeigu jūs nesureaguosite į šią dezinformacijos kampaniją, tai te bus tik tai laiko klausimas, kai jūsų visuomenė pakeis požiūrį, kaip tai nutiko Rusijoje, nes dauguma smegenų plovimo kampanijų, kurios vyko Rusijoje, ne tik už uždarų durų, ne tik už geležinės uždangos, kaip mes matėme dar prieš 46 metus, tačiau vyksta visur. Nėra problemos dabar gauti informaciją, tačiau nepaisant to dauguma gyventojų atviri tokioms smegenų plovimo kompanijoms 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Tokia kampanija vyksta per televiziją, radiją, kitas žiniasklaidos priemonės ir iš tiesų tiesiog daro įspūdį tai, kaip greitai galima palaužti žmonių psichologiją. Ir trečias dalykas, nesu kariškis, kaip jau sakiau, galbūt nekomentuosiu labai daug, tačiau akivaizdu, kad visi karai galiausiai yra pralaimimi. Ir kad tą karą pralaimi karinės pajėgos. Galbūt žmonės kiti žino labiau, ką daryti, tačiau dar noriu pabrėžti, būtina nepamiršti ilgalaikio uždavinio taikinio toje kampanijoje. Rusija privalo tapti demokratinė valstybė, Rusija privalo tapti laisva. Nepasiekę šio uždavinio, deja, mes nuolatos susidursime su tokios revizionistinės, revanšistinės politikos protrūkiais bet kuria kryptimi.
Jūs kaip ekonomistas gal galėtumėte įvertinti dabartinės ES ir JAV taikomas sankcijas Rusijai. Ar jie daro poveikį Rusijos ekonomikai ir ar tos pačios sankcijos nedarys poveikio ES, kuri yra itin priklausoma nuo Rusijos dujų? Kaip jau daug kartų sakiau, galbūt visko čia ir nekartosiu, aš iš tiesų labai skeptiškai žiūriu į tokias sankcijas. Iš tiesmės, sankcijų taikymo istorija dar nesumatęs, kad bet kuri agresorių, nesvarbu, kas tas agresorius būtų, Sadamas Huseinas ar Iranas ar dar kas nors, kad tokios sankcijos pakeistų jų elgesį, tikrai nesumatęs įrodančių pavyzdžių, kad tokios sankcijos veiktų. Ypač todėl, kad tokios šalys yra daug mažesnės nei Rusija, jų ekonomika mažiau diversifikuota negu Rusijos, akivaizdu, kad visas pasaulis nedalyvautų priimant sankcijas, būtų daug šalių, kurios nesiimtų taikyti sankcijų. Netgi ir Europoje žinome, kad yra valstybių, kurios nenori dalyvauti taikant sankcijas Rusijai. Ir būtent todėl tokios sankcijos, net jei jos ir būtų priimtos ir būtų įgyvendintos, neturėtų didelio poveikio. Deja, tokios sankcijos net nebuvo įgyvendintos, jos nebuvo, apie jas nebuvo diskutuota. O iš tiesų labai sunku kalbėti rimtai apie tokias sankcijas, nes tai yra sankcijos prieš kelis žmonės, prieš kelias bendrovės. Ir iš tiesų tokios sankcijos nedaro didelio poveikio ekonominiai, politiniai situacijai ar kažkokiai kitai situacijai Rusijoje. Maža to, tokios sankcijos prisideda prie to, kaip Rusija parodo, kaip Rusija pamato patys gyventojai. Rusijos režimas rodo, va, pasižiūrėkit, vakarai nori mus sustabdyti. Ir vėlgi, nors tos sankcijos ir nėra veiksmingos, Rusijos valdžia tokias sankcijas pasinaudoja propagandos tikslams. Aš iš tiesų maniau, kad galbūt viena sankcija galėtų būti veiksminga šiuo konkrečiu atveju. Na, tai būtų kažkas panašaus į užsienio valiutos atsargų užšaldymas JAV ir Europoje, jeigu to būtų pavykę padaryti pačioje pradžioje. Ir tokiose sankcijose turėtų dalyvauti JAV, Europa, federaliniai rezervai, Europos centrinis bankas ir tą reikėjo padaryti dar vasario ar kovo mėnesiais 2014 metais. Jei Rusijos režimas, Rusijos valdžia pamatytų, kad nebeturi užsienio valiutos atsargų, tai reiškia, kad jie netektų daugiau nei 600 milijardų dolerių ir be tokių pinigų jiems būtų gan sudėtinga vykdyti agresyvę politiką prieš kaimynus. Tačiau, kadangi tokių sankcijų nebuvo įvesta tuo metu ir jos net nėra aptariamos ar diskutuojamos ar minimos politiniuose sluoksniuose, Rusijos institucijos, kaip ir Rusijos centrinis bankas, išėmė savo atsargas iš JAV bankų, iš kitų bankų. Ar jūs norite pasakyti, kad ES užsimerkė prieš šį klausimą? Na, ne, tai ilgas klausimas, ilga istorija. Kai kurie europiečiai laikosi tokios nuomonės, tačiau kaip tokie europiečiai kaip Vaclovas Klausas, tai yra vienos rūšies europietis, yra kitos rūšies europiečiai kaip Angela Merkel. Yra europiečių, prancūzų, pasirengusių parduoti Mistralį Rusijai. O politikos analitikai sako, kad nusiųsti Mistralį Rusijai, tai yra tas pats, kas nusiųsti spygliuotos vielos į Aušvicą. Ukraina iš esmės negavo jokių ginklų nei iš Europos, nei iš JAV. Jie iš tiesų turi gynybinių ginklų, jie turi šalmų,
liemenių. Na, tai iš tiesų nedaug jie tos įrangos turi. So, matau, Mistralis, definitely, this is a... O taip, Mistralis yra puolamasis ginklas. TV3 News. Davidaitis iš TV3 žinių. Ar jūs manote, kad šiame karo etape jį dar galima sustabdyti? O jei ne, tai kuomet jūs manote, bus pasiektas aštuntasis etapas? Manau, kad bet kurį karą galima sustabdyti, bet kuriame etape. Tik reikia taikyti tinkamas priemonės. Šiuo atveju priemonių Ukrainai nepakanka. Ukraina nėra maža šalis. Tai yra didelė rimta šalis, tačiau jų pasirengimo lygis, karinis pasirengimo lygis, saugumo pajėgų karinis lygis, nors ir auga, Ukraina vis dar nėra pajėgi išspręsti šios problemos artimiausioje ateityje. Ypač turint omenyje, kad plūsta įranga ir kariai iš Rusijos. Dabar vyksta šaudimai į Ukrainos lėktuvus iš Rusijos teritorijos. Tai yra situacija, kurioje neįmanoma laimėti mūšio. Ukraina negali atverti ugnies, bent jau toks įsakymas nebuvo duotas, negali atverti ugnies prieš į Rusijos teritoriją. Nepaisant to, kad Rusijos teritorijoje esantys Rusijos kariai numuša taikinius Ukrainos teritorijoje. Ukraina užima itin svarbų vaidmenį, pradeda užimti. Putino galvoje yra generalinio štabo galvoje, laisvajame pasaulyje. Būtina palaikyti Ukrainą. Ir nesvarbu, ar šį karą galima dabar sustabdyti jau dabar, ar sakykime, bus kažkokios tai labai baisios už Ukrainos ribų ar pačioje Ukrainoje. Karą būtina stabdyti. Ačiū. Dabar ponas Valentinas. Mazuronis, Europarlamento narys. Pirmiausia, aš norėčiau padėkoti už tikrai labai išsamų pristatymą ir jūsų teiginius vadinamų hibridinio karo ar kažkaip kitaip pavadintumėm, kurio pradžia prasideda žymiai anksčiau, negu mes pastebim, kaip jūs teigėt ir žvalgybą, ir informacijos priemonėse, skirtingų tautybių supriešinimas ir taip toliau. Mano klausimas būtų toks. Ar mes galėtumėm teikti, kad būtent toks karas ir prieš Lietuvą jau pradėtas? Na, pirmiausia, noriu pasakyti, kad pirmasis to vadinamojo hibridinio karo pavyzdys buvo pritaikytas 1939 metais prieš tris Baltijos valstybės – Lietuvą, Latviją ir Estiją. Na, prieš Suomiją galbūt tai buvo toks labiau standartinis karas, kai jie stengiasi palaužti Suomius, kai Suomiai pasipriešino. O būtent kalbant apie tris Baltijos valstybės, tai ir buvo hibridinis karas. Diplomatinėmis priemonėmis Baltijos šalių vyriausybės buvo priverstos leisti įsikurti Rusijos karinėms bazėms jų teritorijose. Rusijos karių Rusijos kariai iš tiesų stengiasi pasirodyti vietos gyventojams kaip išlaisvintoj. Vyko demonstracijos Baltijos šalių sostinėse Vilniuje, Rygoje ir Taline. Tačiau tuo metu galbūt ta koncepcija dar nebuvo pilnai išplėtota. Tačiau iš esmės tai buvo tas pats. Buvo panaudoti skirtingi metodai, kurie yra itin svarbus nekonvencinėme kare ir iš tiesų tokiame nekonvencinėme kare svarbu tai, kad nėra taisyklių, nėra ribų. Karas tikrai nėra kažkas gražaus ar malonaus, tačiau yra taikomos karo taisyklės. Reikia iš tiesų yra tam tikros tarptautiniai susitarimai ar tarptautinės konvencijos aprašančios, kaip vyksta karas, tačiau nekonvencinis karas yra toks karas, kai taisyklių nėra
Ir jei, pavyzdžiui, Rusijos ortodoksų bažnyčios delegacija atsiveža šnipų savo delegacijoje, kuri atlieka žvalgybinę misiją, tad kągi jūs galėtumėt padaryti tokiu atveju, kai atvyksta aukščiausi Rusijos ortodoksų bažnyčios hierarchai? Su tuo nesame anksčiau susidūrę, nebuvome anksčiau susidūrę. Iki visai neseniai mes matėme, kad toks informacinis karas yra vienas svarbiausių hibridinio karo elementų. Pirmiausia, toks informacinis karas buvo skirtas Rusijos federacijos gyventojams, vėliau toks karas išsiplėtė į kaimyninę šalis – Ukrainą, Baltarusiją, Baltijos valstybės, Vidurio Azijos šalis, Pietų Kaukazo šalis. O dabar, na, ne dabar, o jau keletą metų, toks karas išsiplėtė ir į Vidurio Europą – Slovakiją. O slovakai iš tiesų dabar net nežino, ką daryti su visu tuo, nes visus socialinius tinklus užpildė vatnikį. Na, iš tiesų tai yra informacinio karo kariai. Jie dalyvauja įvairiausiose diskusijose ir sudaro įspūdį, kad na tie, kurie dalyvauja debatuose, jie, na, atrodo, kad tokie žmonės sukuria didžiausią dalį komentarų. Todėl, pažvelgusiems į toms komentarus, atrodo, kad vyksta aukšto lygio diskusijos ir kad 98% gyventojų dalyvauja tokiose diskusijose. Tai daromas poveikis diskusijų dalyvių psichologijai. Jie pradeda manyti, kad stiprūs žmonės dalyvauja tokiose diskusijose. Dauguma žmonių yra, pavyzdžiui, kaip moterys, tai nedalyvautų tam tikrose diskusijose, nes galbūt manytų, kad tokios diskusijos jas žemina. Žmonės sakytų, na, aš nedalyvaučiau tam tikrose diskusijose. Ir iš tiesų tokių informacinių kampanijų tikslas yra sukurti psichologinį įspūdį, kad tu esi visiška mažuma su savo nuomone, kad tu esi kažkoks tai keistuolis, kurio požiūrio niekas neremia. Tai yra tiesiog tarsi tokie asmeniniai išpoliai prie žmogų, kuris turi kitokią nuomonę. Ir staiga žmogus pradeda suvokti, o taigi aš esu vienas su savo nuomonė, galbūt aš klystu. Ir tokiu būdu jiems mažiausia, ką pavyksta pasiekti, tai psichologinis neutralumas. Dabar jie persikėlė iš Vidurio Europos į Vakarų Europą ir JAV. Jie slepia gausybę žmonių, kurie kalba vokiečių, prancūzų ar kitomis kalbomis. Ir iš tiesų negalima sakyti, kad toks karas vyksta kažkokiame tai ribotame pasaulyje. Tai yra visame pasaulyje vykstantis karas. Šakutės Respublika. Norėjau paklausti, nuo ko viskas ir prasidėjo šiaip. Tai sakykit, kaip jūs vertinate Vakarų Europos, na, Europos Sąjungos ir Jungtinių Amerikos tokia keista pozicija Krymo okupacijos ir aneksijos klausimu. Tiksliau, tos pozicijos visiškai nebuvimą. Ar tai nereiškia, kad Krymas yra jau pamirštas, padovanotas Rusijai? Ar tai reiškia, kad mes pereiname tokį naują tarptautinių santykių etapą, kai tokia praktika svetimų valstybių teritorijos atplėšimas tampa įteisinta ir normalia? Ačiū. Na, labai skausminga istorija. Krymo aneksija, kaip jūs žinote,
Tai buvo pirmoji aneksija nuo 1945 metų, kuomet jėga buvo pažeistos visos tarptautinės normos, Helsinkio, jungtinių tautų hartija, buvo pažeisti dvi šaliai susitarimai tarp Ukrainos ir Rusijos, daugia šaliai, Budapešto memorandumas ir taip toliau. Visi pasmerkė tokį veiksmą, pasmerkė visi ir Europoje, ir JAV. Tačiau buvo akivaizdu, kad nei Europa, nei JAV negalėjo padaryti kažko, ką, na, bent jau būtų galima laikyti kažkuo tai rimto atsaku Rusijai ir Putino Kremliui. Tai te buvo tik tai pasmerkimas. Europos parlamentas ir ESBO buvo priėmę rezoliucijas, kuomet buvo okupuota Abchazija. Tačiau čia Krymo atveju tarsi buvo pasakyta, na, lyg ir nieko tokio. Nepaisant to, Krymo aneksija buvo pasmerkta. Esu tikras, kad šiuo atveju mes, na, pasaulis negali apsiriboti vien tik tai pasmerkimu. Jau sakiau, dar vasario mėnesį ir kovo mėnesį, kad jei Obama dar vasario mėnesį ar kovo mėnesio pradžioje pasielgtų taip, kaip Bušas jaunesnysis pasielgė spalio mėnesį 1990 metais, situacija būtų buvusi visiškai kitokia. Tai yra tik kelių žmonių atsakomybė. Vien tik tai ponas Obama būtų galėjęs kažką tai pakeisti, jei būtų veikęs labai greitai, labai ryštingai. Tačiau to jis nepadarė tuo metu ir akivaizdžiai pasakė priešingai, nei kad būtų, sakykime, galima tikėtis, kad jo pasisakymas paveiktų pono Putino elgesį. Tad Kremlinas tai suvokė kaip pakvietimą tęsti agresiją Ukrainoje. Tad iš tiesų mes pasikliaujame tam tikru požiūriu teisinėmis institucijomis, atstovaujančiomis ir institucijomis vakarų pasaulyje, tačiau tokiais atvejais kaip krizė, atskirų asmenų pasaulis, jų požiūris itin svarbu. Ta įrodė pono Čerčilio, Reigano ir Margaros Thatcher atvejai. To negalima išvengti. Tai yra atskirų asmenų itin svarbus vaidmuo, kurį jie turi atlikti krizės atveju. Dėkoju už itin įdomią prezentaciją. Aš turiu vieną klausimą. Malaizijos lėktuvas, kaip supratau, buvo numuštas praktiškai Rusijos federacijos ar Rusijos pajėgų. O koks tikslas buvo to ir ar jo pasiekta? Ar rusai nori, kad būtų manoma, kad ukrainiečiai jį numušė, ar separatistai, ar galbūt net jeigu bus atskleista, kad rusai tai numušė patys tą lėktuvą, ar jiems padarys tai neįjama įtaka. Kiek aš suprantu, užuojautą, kurią galima būtų buvę jausti jaudingo, vakarai dabar jokios užuojautos nejaučia, ukrainiečiai taip pat, bet aš manau, kad rusai patys prarado savo jėgą Ukrainą, jie pralaimėjo protų kare. Ukrainoje. Galbūt jie didina karinį spaudimą, bet mušus lėktuvą ir atsižvelgiant į Krymą, tai man argi Rusija laimėjo. Ar galėčiau atsakyti jūsų klausimą, palygindamas du dalykus, kaip jums atrodo? Bašaras Asadas.
gavo daugiau užuojautos, kai tūkstančių žmonių nužudė naudojamas cheminius ginklus, ar ne? Kas pritartų, kad niekas jam, aišku, jo neužjautė? Tai iš ties sustiprino jo statusą kaip baisaus diktatorius, kuris žudo savo paties piliečius, ar ne? Tas pats pasakytina ir šiuo atveju. Nesvarbu, kokia yra nuomonė apie separatistus pasaulyje, tai tikslas išpolio buvo sukurti spaudimą Europos valstybių vadovams, kad jie padarytų įtaką Porošenkai ir Ukrainos valdžiai, kad šie sustabdytų karą rytų Ukrainoje, bet kokią kainą, kas ten beivyktų. Mums neįdomu, kas ten vyks rytų Ukrainoje, mes nenorime, kad mūsų piliečiai būtų žudomi teroristų. Štai kodėl Porošenka sustabdė tą karą jau dabar. Mums nebe svarbu, kas vyksta, bet karą reikia sustabdyti jau dabar. Putino tikslas, ilgalaikis tikslas, šiuo atveju, jis supranta, kad sunku okupuoti visą Ukrainą ir tai bus neefektyvu. Svarbu neleisti Ukrainai prisijungti prie vakarų alijanso, ekonominio, saugumo alijanso. Jeigu bus Ukrainos rytuose didelė vadinamai Padnestrė, tai ten visada bus provokacijos, teroristiniai išpuoliai ir taip toliau. Ir jeigu ši didžioji Padnestrė, Donecko, Lugansko, Liaudės Respublikos ir taip toliau egzistuos, tai akivaizdu bus, kad Ukraina negalės prisijungti prie vakarų alijanso ekonominių ir socialinių ir kitų institucijų. Į kol tas klausimas nebus išspręstas. Ir kaip mes matėme Abchazijos, apie to Osetijos, Padnestrijos atvejais, tuos išaldytus konfliktus galima spręsti 50, 13, 15, 20, 50 metų. Ir toks ir yra Putino tikslas. Neleisti Ukrainai pasišalinti iš privilegijuotų interesų sferos. Ką žmonės apie separatistus galvos, jam nerūpi. Jam nerūpi ir regis iš to, ką mes stebime, iš informacijos žvalgybinės apie pokalbius tarp separatistų, jie nežinojo, į ką taikos. Jie tiesiog teikė, jie gynė sistemą, saugo sistemą, bet pati sistema buvo valdoma Rusijos karių. Ir ir akivaizdu iš tos gautos perimtos informacijos, kad ukrainiečiai nežino, kas vyksta ir patys yra nustebę, kad numuštas būtent civilinis lėktuvas, net separatistai to nustebo, net pas separatistų vadas nežinojo, kad kas per lėktuvas buvo numuštas iš šios raketos. Ir tai rodo, kad jis asmeniškai, būdamas aukščiausias separatistų vadas, neturėjo galimybės pasirinkti raketos tikslo. Negalėjo pakeisti tikslo. Jis neatsakingas, jis buvo pristatytas kaip kaltasis kaltininkas. O Putinui tai labai gerai, jam tas pats, tą patį jis padarė su pietų Osetijos atstovais. Jis 2008 liepą rugpjūtį pristatė gruzinus kaip kaltus ir tas pats, tą patį priemonę naudojame ir dabar. Ačiū, profesoriu. Aš Italijos ambasadorius Lietuvoje. Turiu du klausimus. Vienas, po jūsų kalbos akivaizdu, kad prezidentas Obama tyli Europos
sąjungos atstovai neturi vieningos nuomonės. Sankcijos neveiksmingos, nes jų įmamasi nelaiku ir nepakankamai stiprios jos yra. Rusijos pozicija taip pat silpna, opozicija silpna ir susiskaldžiusi. Putinas išvelgia į Kiniją, nes ten susitarimas dėl dujų, dėl finansinių banko paslaugų, dėl siekiant išvengti TVF veiksmens. Kaip jums atrodo, ką darys vakarai? Jūs minėjote Čerčilį, Reiganą, Tečer. Mes 85-aisiais turėjome euro raketų krizę, kai žlugo Europos Tarybų sąjunga. Prieš 9 metus jūs dar dirbote su Putinu ir kaip galėtumėte jį apibūdinti? Koks jo psichologinis naudojamas metodas? Ar jis autokratas? Ar jis klausosi savo patarėjų? Ar jis įtraukia kitus? Kas tai per asmenybė, nes jūs sėdėjote su juo prie to paties stalo, priimdami svarbius sprendimus ekonomikos srityje prieš 10 metrų daugiau. Ačiū. Ačiū. Dėl terapijos aš tikrai pasisakysiu. Aš jau poniai atsakinėjau tuo klausimu ir galiu pasikartoti. Aš nesu karinės ekspertas ir kariškiai tikriausiai jums pateiks daugiau informacijos, kuri galbūt bus labiau susijusi su karyba, bet asmeniškai norėčiau pabrėžti dar vieną punktą, kurį jau minėjau šiandien. Šiuo metu Ukraina labai svarbi. Ką sakė Obama, birželio mėnesį Varšuvoje ir kitose kalbose Briuselyje, ir galbūt ne Prancūzijoje, bet kokiu atveju Varšuvoje, kai jis susitiko su Lenkijos valdžios atstovais ir Baltijos atstovais, jis pristatė svarbią programą, turinčią ir karinį komponentą, kaip sustiprinti vidurio Europos valstybės, jų karinės pajėgas, Baltijos valstybių karinės pajėgas, Lenkijos, Rumunijos karinės pajėgas. Jis viešai pasisakė apie tai, kad NATO chartijos 5 straipsnis galioja kiekvienai aljanso nariai. Jis tai kalbėjo ne tik apie bendrą principą, bet ir paminėjo kiekvieną šalį atskirai. Jis pasakė, kad nereikėtų klaidingai interpretuoti jo žodžių ir taip padarė specialiai, nes anksčiau ir buvo daug diskusijų dėl to, ar penktas straipsnis NATO chartijos bus taikytinas dabar ir kokiamis sąlygomis. Viskas gerai, bet to nepakanka. Visų pirma, tai gerai dabartiniams NATO nariams, gerai, kad jų gynyba sustiprinama. Aišku, tai gerai. Bet šiuo metu vyksta karas Ukrainoje, Ukraina nėra NATO narė. Ukrainai kyla didelis spaudimas, hibridinis karas vyrimis kryptimis vykdomas Ukrainoje. Ir kol kas Ukraina negavo ir negauna jokios esminės paramos iš NATO, Europos Sąjungos, Europos ar kitur. Net tas gynybinės paėgos. Tik JAV pradėjo siūsti Ukrainai ginklus birželio pabaigoje, bet ne anksčiau. Ar šis karas pasieks kitą stadiją? Na, tam norint atsakyti šį klausimą, reikia kalbėti ne apie Lenkiją, o apie Ukrainos gynybą. Lenkijos gynyba gali būti svarbi vėliau, jeigu Ukrainos gynyba nebus sėkminga. Aš siūlyčiau užtikrinti Ukrainos saugumą ir padaryti tai kuo greičiau. Jeigu skaitysite
separatistų publikacijas, naujųjų rusų publikacijas, imperialistinių pajėgų, jėgų Rusijoje, žodžius. Tai jie rašo, kad jiems svarbu tęsti savo darbą bent jau kelias savaitės. Jeigu jiems pratęs iki rudens, tai jie bus išgelbėti. Jie nesako, ką turiu omenyje, ar tai bus... Ar bus vėliau pokyčių, ar oras pasikeis, ar požiūris pasikeis, ar bus masyvi intervencija iš Rusijos, nesvarbu, bet jie nesako, bet panašu, kad jie tai kartoja kaip mantra, kad reikia išsilaikyti dar kelias savaitės. Jeigu išsilaikysime dar kelias savaitės, sako jie, tai viskas bus gerai. Bus laimėjimas. Aišku, mums svarbu suprasti, ką jie turi omenyje, bet kiekviena diena, kiekviena savaitė to neišspręsto konflikto neša neigiamą poveikį Ukrainai. Kuo greičiau šis klausimas bus išspręsta, tuo geriau. Ir tai akivaizdu. Štai kodėl aš siūlyčiau visiems teikti visokerio paparamą Ukrainai. Visomis įmanomomis formomis ir būdais, kad ši problema būtų išspręsta kuo greičiau. O dėl antro klausimo, tai mano taisyklė gyvenime yra nekomentuoti asmeninių Putino savybių dėl suprantamų priežasčių. Aš išties beveik 6 metus su juo dirbau ir negaliu jaukiai jaustis komentuodamas asmeninės Putino savybės. Aš iš tikrųjų tai komentavau, kai dirbau Kremliuje politinius klausimus, politinės savybės. Ir iš ties galėjau tai daryti ateityje, praeityje ir darau tai ir dabar. Tad jeigu norėtumėte užduoti klausimą apie politinius klausimus, o ką be abejo yra politinis klausimas, tai aš atsakysiu, bet asmeninių bruožų Putino negaliu komentuoti. Ketvirtoje eilėje aš noriu perskaityti vieną klausimą, kurį gavome. Žmogus pasirašė Boris Berg, karo ekspertas. Jo klausimas yra toksai. Kodėl aš, pristatydamas Andrėjų Larionovą, pabrėžiau, kad jisai buvo prezidento Putino buvęs patarėjas. Ir, reiškia, klausiantysis užduoda du galimus variantus. Ar dėl to, kad pabrėžti, kad Andrėjus Larionovas yra protingas, kuo aš esu įsitikinęs, ar kad Putinui trūko to protingų patarimų, suprask žinių irgi, kad būtų galima suprasti ir paaiškinti, kodėl Andrėjus Larionovas dirbo tenai. Aš tik noriu pasakyti, kad citavau Wikipediją ir aš manau, mes nesame iš tų, kurie taiso Wikipediją, kaip matėme pastarosiomis savaitėmis. Buvo bandymų iš Rusijos pusės lėktuvo istoriją taisyti. Tai aš nebejoju, kad Andrėjus Larionovas neneigia savo praeities, bet turi paaiškinimą, kodėl ir ką jis darė. Ir čia svarbiausia politinės pažiūros, o ne kiti dalykai. Tai nežinau, ar Andrėjus nori dar pakomentuoti tokį Wikipedijos aprašą, kurį aš nebejoju, jis net neturi noro koreguoti. Petras, may I ask you just if you can give me a short English version. Ar galite trumpai pasakyti angliškai, ką pasakėte lietuviškai? Klausimas toks. Mr. Putin, some 9 years ago. Buvo sakyta, kad Larionovas dirbo Putino patarėjų, o kodėlgi Užtevičius pakomentavo tai, kam jis pasakė, kad Larionovas yra Putino patarėjas, ar tam, kad pademonstruotų, kad Putinas negalėjo vadovauti šaliai be tokio protingo patarėjo, ar tam, kad būtų parodyta, kad Larionovas pakankamai protingas, kad patarinėtų Putino. Aš asmeniškai ir pas nesupratau klausimo. Aš norėčiau, kad panas Bergas asmeniškai su Wikipedia galbūt padiskutuotų.
Rusijos parlamentinių tyrimų departamentas. Jūs esate teisiškai įvertinęs Rusijos prezidento kadencijų skaičiaus teisėtumą. Ar neteko panašiai domėtis hybridinio karo teisiniais vertinimais? Ar karas prieš Ukrainą nėra nusikaltimas? Ačiū. Jei teisingai supratau jūsų klausimą, klausimas yra susijęs su tuo, ar agresija prieš Ukrainą teisiškai yra nusikaltimas. Man atrodo, agresija bet kokiu atveju pagal Jungtinių tautų chartiją ir įvairius kitus dokumentus yra nusikaltimas. Sunkiausias nusikaltimas tarptautinėse santykiuose jau pagal tą apibrėžimą. Ir tie, kas pasirengė ir vykdo agresiją prieš kitas tautas, yra nusikalteliai, o tie, kas bando tai daryti jau per pastarosius keletą metų, tai Sadamas, Huseinas, Miloševičius baigė savo gyvenimą, kaip jau žinome, kaip. Būtent todėl tik taip, o ne kitaip galima apibūdinti tai, kas vyksta šiuo metu prieš Ukrainą ir Gruzijoje. Mes čia kalbame ne apie tiesioginį, o antrinį agresijos atvejį, bet jeigu prisimintumėme, atsiminsime, kad 2010-aisiais buvo mėginta pakartoti tokį patį išpuolį prieš Kirgiziją, kai Rusijos atstovai buvo naudojami kaip taikdariai Kirgistano provincijoje, kur vyko taip pat Rusijos skatinami išpuoliai. Ir Gruzijoje, ir Ukrainoje, ir Kirgizijoje. Aišku, Kirgizijoje buvo tai pritaikyta mažesnė skalė, bet Gruzijoje ir Ukrainoje tarptautinės pajėgos nedalyvavo. Ir kaip jau minėjome, 2012 ir rugpjūčio 12 Bušas pasakė, kad jei Rusija tęs agresyvius veiksmus prieš Gruziją, atsakas bus kitoks ir tą pačią naktį JAV jūrų pajėgos nuvyko į Juodąją jūrą ir jų oro pajėgos pradėjo tos dislokuoti oro bazėse netoli šios šalies. Tai jau kitą dieną pasikeitė situacija Gruzijoje ir redislokuotos rusų pajėgos nuo Tbilisio. O 2010-aisiais, kai Kirgistane, Aušvelio regione atsirado Rusijos pajėgos, kinai pasisakė ir pasakė, kad netoleruoja tokių veiksmų Kirgistano vidaus reikaluose, todėl po kelių dienų Rusijos pajėgos jau pasitraukė iš Kirgizijos. Galbūt tai rodo, kokio pobūdžio veiksmų reikėtų iš tarptautinės bendruomenės ir Ukrainos atveju ir kokį tinkamą poveikį tai padaryti agresoriaus veiksmams. Ačiū, Andrėjau. Ir mano paskutinis klausimas yra vėlgi internetu gautas. Ar įmanoma taikdarių veiksmus turėti Ukrainoje? Geriau užduoti šį klausimą Europos Sąjungai. Visų mūsų vardu Andrėjui Larionovui už puikią diskusinę dalį, už atsakymus į mūsų klausimus. Ir iš tikrųjų, man atrodo, visų mūsų žinios ir supratimas apie netradicinio hybridinio karo peripetijas ir šio karo įgyvendinimą šiuo metu rytų Ukrainoje tik pagilėjo, leidžia mums suprasti ir vertinti įvykius pilniau, objektyviau. Aš norėčiau visų jūsų vardų padėkoti Andrėjui Larionovui už tai, kad vasaros atostogas ir šį puikų sezono laikotarpį jis naudoja tam, kad štai susitikti su mumis ir turėti šitą pokalbį. Esu labai jam dėkingas. Manau, kad tai ne paskutinis
jo vizitas artimiausių laikų Lietuvoje. Susitiksime įvairiuose dar formatuose ir linkiu Andrejui Larionovui, jo šeimai puikaus vizito Lietuvoje, o jam kaip analitikui ir toliau likti tuo, kuris sugeba analizuoti įvykius, susieti atrodo atskirus faktus ir pateikti tai kaip procesą, kaip dėsningumus ir išaiškinti publikoms kartais pačius sudėtingiausius reiškinius. Geriausios jums kloties ir tikiuosi pasimatyti daugelėje kitų vietų taip pat. Andrejau, paskutinis jūsų pasisakymas. Okay, thank you, Petras. Ačiū Petrui, ačiū visiems, kad atvykote, dalyvaujate diskusijoje. Norėčiau dar vieną žodelį pasakyti, baigdamas. Dabar vyksta ne vienas įvykis, kurį pamiršime. Tai ilgalaikė problema. Ji nedings savaime. Ji gali būti išspręsta tik tuomet, kai tarptautinė bendruomenė ir visos šalys, kurios jau buvo paveiktos, suderins savo veiksmus ir spręs šią problemą kartu. O galutinis šios problemos sprendimas gali būti pasiektas tik tuomet, kai Rusija taps demokratinė valstybė. Aš norėčiau jūs paprašyti pagalvoti tik apie tai. Ir kad, aišku, visi turime savo problemų, savo darbotvarkės. Ir Rusija yra kita šalis, bet dėja, kai kurie žmonės šioje šalyje gali kurti daug problemų visam pasauliui, todėl norėčiau pakviesti jūs visus pagalvoti, kaip padaryti, kad Rusija ir visame pasaulyje, ir Europoje būtų taika, o Rusijoje būtų demokratija. Ačiū, kad atvykote. Thank you, Carlos. Спасибо вам большое. Отлично, все было. Спасибо большое.